Sveiki visi! Šiandien noriu pasikalbėti apie temą, kuri, manau, paliečia daugelį. Kalbėsime apie tai, kaip nevilti, o tai juk viena sunkiausių būsenų, kokias galime patirti į entuziazmo trikštantį gyvenimą. Ir čia kalbame ne šiaip apie prastą nuotaiką ar liūdesį. Neviltis yra kažkas daug giliau. Tai visiškai jėgas atimanti būsena. Kai kurie dvasiniai raštai ją netgi įvardė kaip didelę nuodėmę. Visos mintis, kuriomis dalinsimės šiame apmąstyme, yra įkvėptos dieviškos Pandit Šriram Šarma Acharya literatūros išminties. Gerai, tad nerkime gilin. Pradėkime nuo pačios nevilties esmės. Kas tai iš tiesų yra? Ir kuogi ji taip skiriasi nuo savo visiškos priešingybės – entuziazmo? Įsivaizduokite, tai tarsi dviejų galingų jėgų susidūrimas. Viena vertus turime viltį, kuri įkvepia gyvybę, tiesiog alsuoja ją. O kita vertus neviltį, kuri, tiesą sakant, veda į dvasinę mirtį. Kaip rašoma Valmikijo Ramajanoje, entuziazmas yra didžiausia galia pasaulyje. Pagalvokime apie tai. Entuziastingam žmogui, rodos, nieko nėra neįmanoma. Ir kas svarbiausia, nevilties pasekmės juk neapsiriboja vien mumis. Kai pasiduodame tam abejingumui, tam vangumui, nuo to kenčia ir mūsų artimieji, tie, kurie nuo mūsų priklauso. Tad ar tai nėra viena didžiausių pareigų rasti jėgų ir išsivaduoti iš šios būsenos? Gerai, dabar pabandykime pasigilinti. Kokiosgi yra tos paslėptos nevilties priežastis? Ir pradėkime nuo to, kas arčiausiai mūsų, nuo fizinio kūno. Žinote, kartais nevilties šaknys gali slypėti pačiose paprasčiausiose vietose mūsų kūne. Pavyzdžiui, virškinimo problemos, nuolatinis nuovargis, poilsio trūkumas. Geroji žinia ta, kad dažnai šias priežastis galima įveikti. Kaip? Paprasčiausiai subalansavus gyvenimo būdą ir tiesiog gyvenant darnoje su gamtos dėsniais. Bet jei viskas būtų taip paprasta, tiesa? Kyla klausimas, kokios yra tos gilesnės priežastis, kodėl neviltis kartais taip giliai ir tvirtai įsitvirtina mūsų prote. Štai čia mes ir pereiname nuo fizinių priežasčių prie kur kas gilesnių, psichologinių ir net filosofinių šaknų. Taigi dabar panagrinėkime proto iliuzijas, aptarkime tas mąstymo klaidas ir įpročius, kurie dažnai mums net nepastebint maitina ir augina neviltį. Ir štai jie, ko gero pati didžiausia priežastis. Milžiniški, dažnai nerealūs lūkesčiai ir dar atsisakymas priimti realybę tokią, kokia ji yra. Nuolat kintančią, įvairią. Iš esmės, neviltis kyla iš troškimo, kad visas pasaulis suktųsi pagal mūsų norus. Mes tikimės, kad viskas klostysis būtent mums palankia linkme, o kai taip neatsitinka, bum, įkliūvame į spastus. O tada ateina laiko spaustai. Mes taip lengvai įstringame arba praeityje, arba ateityje. Ir tai tik kursto kančią. Pagalvokime. Vieni nuolat save graužia dėl praeities klaidų ar patirtų nuoskudų. Kiti be perstojo nerimauja dėl ateities, dėl pavojų, kurie galbūt niekada net neįvyks. Abi šios būsenos iš tiesų yra vienodai žalingos. Tai koksgi sprendimas? Jis išties stebėtinai paprastas. Mokykimės iš praeities klaidų, bet negyvenkime jose. Nesigraužkime. Vietoj to sutelkime visas jėgas, visą energiją į dabartį, juk būtent čia, dabar, mes kuriame savo šviesią ateitį. Gerai, pakankamai kalbėjome apie problemą. Dabar pereikime prie sprendimo. Pažiūrėkime, kokia galinga yra entuziazmo jėga ir kaip ją susigrąžinti į savo gyvenimą. Viskas pasirodo priklauso nuo perspektyvos. Mūsų požiūris tiesiogiai veikia tai, kaip jaučiamės. Jei visas mintis nuolat sukasi tik apie asmeninę naudą, apie aš, man, mano, nusivylimas ir neviltis yra beveik neišvengiami. Bet, kai tik pradedame galvoti apie kitus, apie visuomenės gerovę, štai tada ir atsiranda viltis bei laimė. Štai čia ir slypi visas kelias į viltį. Tai tikra transformuojanči kelionė. Pradedame nuo to egocentriškos į save sutelkto požiūrio. Tada įvyksta lūžis, posūkis nuo savanaudiškumo link altruizmo. Ir kas tada? Tada ateina tas nuostabus naujas vilties ir laimės antplūdis. Nevilties tamsa tiesiog pradeda sklaidytis. Dar vienas entuziazmo žudikas – monotonija. Taip, ta pati rutina diena iš dienos. Laimiai ją galima pralaužti. Į gyvenimą reikia įnešti įvairovės. Tai gali būti menas, muzika, galbūt literatūra ar sportas, o gal viešieji ryšiai, kelionės, piligrimystė. Svarbiausia yra atrasti tai, kas įkvepia, kas vėl uždega tą vidinę ugnelę.
Nu, o dabar artėjant prie pabaigos, noriu pasidalinti viena perspektyva, kuri viską tarsi apjungia. Tai požiūris, padedantis gyventi ir prasmingai, ir lengvai. Žvelgti gyvenimą kaip į žaidimą. Pagalvokime apie tai. Laikykime gyvenimą žaidimu, o savo vaidmenį atlikime kaip talentingas aktorius gyvenimo teatro scenoje. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad klaidų nereikia vertinti pernelyg tragiškai. Juk aktorius suklupęs scenoje atsistoja ir vaidina toliau. Taip ir mes. Svarbiausia yra pasimokyti ir tiesiog judėti pirmyn. Ir čia turbūt yra pati svarbiausia vilties žinutė. Net ir didžiausiose, juodžiausiose gyvenimo tamsoje visada galima rasti šviesių galimybių seklų. Tikrai. Mūsų pareiga yra nepasiduoti, o surasti tas seklas ir laistyti jas savo pastangomis, savo darbu. Užbaikime šiuos apmąstymus keliais išminties perlais iš viso pasaulio. Štai pirmasis. Kinų patarlė. Norint sužinoti, koks kelias laukia, paklaus tų, kurie grįžta. Kokia gili mintis apie patirties vertę, tiesa? Toliau C.S. Levieso mintis, kuri verčia susimastyti. Jei ieškosite tiesos, galite rasti paguodą, bet jei ieškosite tik paguodos, galiausiai apims neviltis. Tai priminimas rinktis prasmingesni, nors ir sunkesni tiesos kelią. Ir pabaigai airių posakis, kuris man labai patinka savo paprastumu. Dievas geras, bet niekada nešiokite mažoje valtoje. Puiki metafora, ar ne? Ji primena, kad tikėjimas ir praktiškas atsargumas visada turi eiti išvien. Taigi, pabaigai noriu palikti vieną klausimą apmąstymui. Kurioje gyvenimo srityse, net jei dabar ten tamsu, šiandien būtų galima pasėti mažytę galimybės sėklą? Pamąstykime apie tai.